Sostinėje po prezidentūros, vyriausybės ir Norvegijos ambasados langais skambėjo vaiko klyksmo įrašai. Juos leido piketuotojai prieš norvegišką vaiko teisės ginančią Barnevernet organizaciją. Piketuotojai reikalavo liautis grobus vaikus, gražinti juos į Lietuvą, audituoti vaiko teisių sergėtojų veiklą. Tačiau susirinkę į piketą nežinojo konkrečių skaičių ir priežasčių, kiek vaikų yra paimta iš šeimų. Tai yra protesto akcija prieš įteisintą vaikų grobimą institucijų, kuris buvo padarytas nukopijuotos nuo norvegiškos sistemos Barnevernet. Šiandien yra, reiškia, tarptautinė protesto akcija 18 pasaulio valstybių. Organizatoriai patys norvegai labai intensyviai įsijungė į Bulgariją, Bulgarijoje 12 miestų ir mes, kaip palaikant į šitą protesto akciją, grynai susivienimas Europos. Pirmutinis reikalavimas yra, kad būtų mūsų lietuvių vaikai grąžinti į Lietuvą teisėtiems tėvams arba galų gale bent jau į Lietuvą, kad Lietuva galėtų nuspręsti tų vaikų likimą, ar jie galėtų augti šeimoje. Žinote, dėl vaikų išvežimo į Norvegiją statistika byloja visiškai ką kita. Visų pirma, mes neturime jokių duomenų apie tai, kad vaikai būtų išvežami į Norvegiją, jeigu asmenys piketuotojai tokius atvejus žino, tai turėtų kreiptis tarnybai ir pranešti. Jeigu lygintume globų skaičių, o globa tai ir reiškia, kad vaikas yra netekęs tėvų globos, tai būtent 2018 metais, 2019 metais tie skaičiai mažėja. Todėl tai yra niekuo nepagristi faktai, kad vaikai yra paimami masiškai ar daugiau labiau negu prieš tai. Piketuotojai iš viso rinkosi 17 šalių. Vaiko teisių apsaugos ir įvaikinimo tarnybos direktorė sako, kad Lietuvoje paimamų iš šeimų vaikų skaičius kaip tik mažėja.